Po žiemos radome keliose vietose įgriuvusią žemę ir smėlį, būtent ten, kur meistrai turbūt gerai nesuvibravo žemės užpylę vamzdžius. Na, o kito betono blokeliams visiškai nieko neatsitiko, nors žiema buvo tikrai labai stipri ir šalta. Ir neradome jokių įskilimų, tad tikrai esame patenkinti blokeliais. Čia dar pafilmavau vaizdą ką tik po lietaus, matosi, jog kai kur po lentelėmis yra pabėgęs vanduo, bet tikrai minimaliai. Paskutinę mūro eilę ir palangės buvome uždengę su plėvele ir užkalę medinėmis lentelėmis. Tai va šitaip laikėme mūrą pusę metų, nuo spalio iki balandžio mėnesio. Tai tikrai nemažai, tad kaip pasikartosiu, esame tikrai patenkinti tais blokeliais, nieko jiems per tą žiemą neatsitiko. Ir labai gerai, kad papuolė tokia stipri žiema, nes buvo geras išbandymas.